Aš pradėjau jaustis čia atėjęs į darbą, turiu Įkelsim YouTube. savaitę sėdi, nieko nekalbi labai rimto ir čia savaitgalį ir išsipasakoju jums. Aišku, čia labai gerai, čia tampat mano darbo metu kaip kokie draugai, su kuriais smagu bendrauti. Jūs papasakojate apie save, aš apie save, jūs mane palaikote, kartais kokį blogesnį žodį pasakote ir priverčiate taip sunerimti ir pasitaisyti, bet man labai patinka, aišku, man reikia, kad papasakotumėt man apie save, kaip ir visada galite tai padaryti, aišku, kad -1.fm